Sveiki, su jumis sveikinasi laida, kuri neturi jokių kitų pajamų, tik tai gaunamas iš jūsų. Ačiū tiems, kas jau, prašom prisidėti tuos, kas dar ne. Už jūsų pinigus galime kurti laidas, kurios padeda suprasti. Vyriausioji rinkimo komisija nepripažino pernai metų leidinio Naisių žemė valstiečių ir žaliųjų sąjungos ir jos pirmininko politinė reklama. Metais anksčiau išleistas toks pat leidinys buvo reklama. VRK siūlo valstiečių kontroliuojamai kultūros ministerijai įvertinti, ar pernykštis leidinys yra periodinis kultūrinės tematikos šviečiamojo pobūdžio informacinis leidinys, bet Seimui siūlo įstatymus sureguliuoti, kad tuo pačiu pavadinimu ir vienodai atrodantys leidiniai, tokie kaip Naisių žemė, nebūtų kartais leidžiami kaip reklaminiai, o kartais kaip informaciniai. To paties pavadinimo, tų pačių spalvų logotipo, to paties apivavidalinimo ir formato leidinys, kuris vienais metais, tarkim čia šiuo atveju 16-ais, leidžiamas kaip Valstiečių Žaliųjų Sąjungos politinė reklama, o kitais metais jau 17-ais yra leidžiamas kaip šviečiamojo pobūdžio informacinis kultūrinis leidinys, iš tikrųjų leidžia skaitytojams susidaryti klaidingą įspūdį, kad painų ir klaidingą įspūdį, ar tai yra iš tikrųjų reklaminis leidinys, ar tai yra informacinis leidinys. Tai, kad to paties pavadinimo, tų pačių spalvų logotipo, to paties apipavidalinimo ir formato leidinys, kuris vienais metais leidžiamas kaip politinė reklama, o kitais kaip informacinis leidinys, bet kuriame minimi politikai tame pačiame leidinyje užsakė politinę reklamą, leidinio skaitytojams gali sudaryti klaidingą įspūdį, kad jame yra skleidžiama testinė politinė reklama. Taip sako Vyriausioji rinkimų komisija. O tuo tarpu Lietuvoje, kaip po šilto investicijų lietaus, dygsta neva informaciniai leidiniai. Neva nesusiję su jokia politinė partija. Neva be jokios politinės reklamos. Pavyzdžiui, toks, kuriame rašo buvę kandidatai į Seimą po nesėkmingo pasirodymo įdarbinti parlamentarų patarėjais. Minfo.lt gerų naujienų portalas mąstančiam žmogui. Jo įkūrėjas Marius Gabrilavičius arba kitaip MG Maksimalietis Facebook'e skelbė, kad jis skirtas tiems, kurie nepasitiki didžiaisiais naujienų portalais. Žvalgantis čia atrodo, kad geros žinios tik Valstiečių Žaliųjų Sąjungos jos narių ar frakcijos Seime narių pranešimai spaudai bei nuomonės. Tai yra vienas iš mano projektų, kuris irgi yra skirtas kelt žmonijos sąmoningumui. Tai nes kadangi pagrindė masinė žiniasklaida visam pasaulyje yra valdoma tų narkolobistų, farmolobistų, tai jie tiesiog žmonės, naudodami NLP metodikas tokias psichologinės, jie tiesiog programuoja juos būti naudingais jiems. Iš tų informacijų žmoguje kyla jausmai, mintis, pasirinkimai formuojasi ir jisai kada renkasi tik iš tų pasirinkimų, kuriuos jam suprogramavo. Mokslo švietimas, žiniasklaida, televizijos kanalai, radijos stotis, visi valdomi lobistų. Tai jie paskui renkasi, kokį pasirinkimą nedaro, visada renkasi naudingą pasirinkimą lobistams, o savo netgi žalingą dažnai. Vienas iš rašančiųjų, Arminas Mockevičius, Valstiečių Žaliųjų Sąjungos narys, kandidatavęs į Europos parlamentą ir Seimą, tačiau neišrinktas, dabar dirba Seimo narės valstietės Virginijos Vingrienės padėjėjų. Sprendžiant iš viešų jo paties komentarų dėl Naisių princo sprendimų, jam nepatinka tik vienas – dėl gyvuliukų. Pati parlamentarė sako, kad Mockevičius Seime padeda jai rengti teisės aktus, ruoštis posėdžiams, o ką jis veikia po darbo, tai jau jo reikalas. Tai visiškai yra jo kaip asmens laisvė. Aš negaliu riboti žmogui rašyti, pasisakyti. Ten rašau kaip Arminas Mockevičius, nes kaip mano pažįstamas, pamatė, kad aš rašau Facebook'e komentarus ir jam patiko mano rašymo stilius ir jis paprašė padėti, nes naują portalą vysto tokį gerų naujienų portalą, kaip sakoma. Taip, aš šiek tiek pakomentavau Facebook'e nelabai gerai tą savo rašymo stilių, nes nelabai
supratau, kas yra žurnalistas, o kas yra tiesiog tas tekstų rašytojas, tai šis tekstų autorius, kaip ir mane ten pristato. Tai jūs nevadinat save žurnalistu ir nenorite? Ne, aš jokių būdų nepretenduoju, nes tai yra, kaip jau išsiaiškinau, tai yra labai profesijos su rimtais labai reikalavimais ir aš tikrai tų reikalavimų netitinku, nes visų pirma esu politinės partijos narys, dirbu frakcijai ir Seimo nariu, tai net nelabai ir galėčiau būti tikriausia žurnalistu, nes nebūčiau objektyvos. Tikrai taip, lygiai taip pat, kaip ir patį portalą sunku pavadinti objektyviu. Marius Gabrilavičius sako, kad čia pateikiama informacija nesiekia formuoti nuomonės, o tik pateikti faktus. Mes tiesiog konstatuojam faktus, kas liečia ūsinę politiką, tai konstatuojam faktus ir na, mūsų portale galima pasigesti nuomonės formavimo, ar tai už vieną pusę, ar už kitą, dėl to, kad na, mes žiniasklaida, kuri nesiekėm formuot nuomonę, o siekėm pateikti faktus, tai tiek. Mitingas buvo prie Seimo puslapyje, nemačiau to atsispindintai. Ar tai yra tiesiog netitinka tų naujienų, kurias jūs skelbėte, ar tiesiog, kad tai na, nelabai palanku valstiečiams? Na, tiesiog mes didelis rautas naujienų, tai kažkas yra svarbiau, kažkas mažiau svarbu. Aš manau, yra svarbiau rodyti galbūt tas gerus darbus nuveiktus, kada kyla kažkokie tai skandalai, kažkas jos bando kelti, inicijuoti, tai aš manau, kad nu, visuomenė nėra gerai, tas skaldimas, tas sąmyšio kūrimas, tai tikrai niekam nėra į naudą, tai mes tiesiog na, ir daugiau linkė praignoruoti tokius vat, maištininkus. Tačiau kol kas čia dominuoja valstiečių žaliųjų veikla. Dar yra šiek tiek informacijos apie pasaulinius įvykius. Pavyzdžiui, kad Vladimiras Putinas švenčia triuškinančią pergalę Rusijos prezidento rinkimuose. Partija, kuri man patinka, niekada nesidomėjau per daug politiką, galbūt domėjausi, bet niekada nereiškindavau niekur viešai savo nuomonės. Kito meto, kol neatsirado tokie kaip valstiečiai Seime, nes daugelį iš jų narių asmeniškai pažįstu, matau, kad ten yra tikrai idėjiniai žmonės, kurie nori realių pokyčių. Aš labai palaikantis visus tuos, kurie prisideda prie blaivybės dėgymo. Tai ar tai būtų valstiečiai, ar tai būtų atsirasti dar kažkokios tai politinės jėgos, kai mes esam kontaktavę su įvairiausiais Seimo nariais, ne tik tai iš valstiečių. Ir su tais, kurie mes pastebėję esam, kad jie irgi daugiau rūpinasi žmonių gerovę negu lobistų interesais. Pavyzdžiui, kokiais? Na, aš dabar ten Naglis Puteikis buvo kalbintas, tai žodžiu, va, ten, iš valstiečių, iš kitų partijų, ten, va, sakau, tas Naglis Puteikis buvo kalbinamas ten. Naglis Puteikis, valstiečių žaliųjų frakcijos Seime narys, dar rašo Egidijus Vareikis, taip pat prisijungęs prie valstiečių gretų Seime. Tuo metu Marius Gabrilavičius sako, su kai kuriais valstiečiais bendraujantis, bet partijai nepriklauso. Tiesa, dalyvavo įvairiose su valstiečiais siejamose akcijose. Mes dalyvavom renginiuose, knygos pristatymuose, susitinkam visokiuose blaiviuose festivaliuose, paskaituose, iniciatyvose, rinkom kaip parašus kartu. Pažįstu iš tikrųjų, kad nėra, tai yra man, nėra, kad labai geras. Už blaivę Lietuvą, už ne rinkimams, o už blaivę Lietuvą, ta buvo kūrinis tyva dar prieš rinkimus, ten iš tikrųjų daug žmonių buvo ir Donatas Montvydas joje, tai ir Marius irgi prisidėjo prie to. Iš ko šis portalas gyvena? Jos teigėjas viešoji įstaiga maksimalistinės psichoterapijos draugija. Jos finansinėse ataskaitose sumos nepanašios į tokias, iš kurių būtų galima išlaikyti visus šiuos darbuotojus, ir dar štai tokį sąrašą autorių. Kaip yra išlaikomas šis puslapis? Kas finansuoja? Aš pats. Jūs pats? Taip. Tai labai daug pinigų turėtumėt uždirbti? Na, uždirbu. Jeigu efektyviai stengiasi, tai uždirbu. Kiek pasižiūrėjau finansinės ataskaitas, tai neatrodo, kad labai būtų iš ko išlaikyti tą puslapį? Pas mane yra pajamos dar deklaruojamos ir užsienyje, aš dirbu per kelias šalis. Tai jūs iš asmeninių savo lėšų tiesiog mokat Taip. Atlyginimus. Taip. O jeigu ne paslaptis, ar kokius tos atlyginimus mokat autoriams, pavyzdžiui? Ar tai yra, Čia jau komercinis paslaptis. Pas mus dirba žurnalistai, freelanceriai vadinami, kurie gauna už tekstus. Bet nebrangus tie darbuotojai, vos 2000 eurų per metus.
Kas yra tokio portalo steigėjas? Dailidė pagal profesiją, prisistatantis psichoterapeutu ir leidžiantis knygas, kuriuose cituoja Wikipedia, kaip ir šios kadencijos Seimo komisijos beje. Jis taip pat sako, kad būna profesionalių vegetarų, kad homoseksualių žmonių teisės pažeidžia heteroseksualių žmonių teisės ir kad narkotikų vartotojai sugeneruoja 2/3 viso pasaulio biudžeto. MG Maksimalietis arba Marius Gabrilavičius skelbėsi gydantis nuo įvairiausių priklausomybių. Organizuoja mokymus, seminarus, gydo privačiai. Tiesa, personažas labai paslaptingas, neįmanoma rasti nei kur jis mokėsi, niekur nėra informacijos apie turimą licenciją. Tai aš studijavau Londone, psichoterapiją, hipnoterapiją. O kur studijavo, jei nepaslaptis? Krisalis yra koledžas toksai. Kad žmonės galėtų vykdyti tokį gydymą licencijų įvairiausių reikia, ar jūs turit, ar neturit? Na, aš esu psichoterapeutas, tai mano diplomas ir mano licencija dirbti psichoterapinį darbą. Deja, tokio universiteto, koledžio ar mokyklos neradome. Gal ponas Gabrilavičius supainiojo pavadinimus. Viskas, ką randame, yra tai, kad jis Jungtinėje karalystėje buvo įkūręs įmonę. Čia apie save jūs nurodo esąs britas ir dailidė. Bet eikime toliau. Marius Gabrilavičius yra įkūręs jau anksčiau minėtą viešąją įstaigą maksimalistinės psichoterapijos draugyje, kurioje dirba tie patys žmonės, kaip ir gerų naujienų portale Minfo. Šios grupės ekspertų gretos skurdžios. Vienintelis Marius Gabrilavičius, kuris sako, atradęs savo gydymo metodą. Na, aš, matot, daug esu studijavęs įvairiausių metodikų, sisteminių ir daug analizavęs, kadangi tai viskas prasidėjo nuo mano hobio, tyrinėjimo priklausomybių formavimosi srityje ir tiesiog esu sutaręs tokią, galima skaičiai dienai, tikslingiausią metodiką, kurią sudėjęs netgi iš kelių ir jinai šiandien jinai gana efektyvi yra. Tai. Visi gydymo metodai ir pagalbos metodai, kurie taikomi, jie turi būti moksliškai pagrįsti. Kiti metodai, jie, kurie nėra pagrįsti mokslu, nėra kredituotų programų, jie neturėtų būti taikomi. Nors toks gydymas gal ir nepakenks, tačiau pinigai gali būti išmesti į balą. Susidūrėme su konkrečiu atveju, konkrečios mūsų šeimos, iš kurios buvo paimti vaikai dėl ilgalaikio girtavimo. Žmonės patys atėjo į skyrių, parašė, kad jie buvo nuvykę, kad sumokėjo kiekvienas iš jų po 200 eurų už šitą paslaugą, kad jis įskolinė dabar yra. Ir kad jie mano, jiems pasakė, jie kelias valandas su jais kalbėjosi ir jiems pasakė, kad nu tikrai efektas bus. Tai efektas pasimatė po 3 savaičių. Jie pateikė mum sertifikatus. Jis buvo išduotas kiekvienam jų atskirai po sertifikatą. Teksto turinys yra toksai, kad psichoterapeuto drop hipnoterapeuto MG Maksimalietis pagalba užkoduotas, pabraukta būtent, kad nuo alkoholinių skysčių gėrimo 5 metams. Uždėtas apvalus antspaudas VŠI Maksimalistinės psichoterapijos draugijos ir parašo jo čia nėra, bet psichoterapeutas, hipnoterapeutas, 2. MG Maksimalietis. Kas čia per stebuklai, kad gali būti užkoduotas nuo alkoholinių skysčių gėrimo 5 metams. Viešoje erdvėje pats ministras kodavimą pavadino šarlatanizmu. Tai nepraėjus ne mėnesiui, po kelių savaičių jie vėl rasti namuose girti ir pabaiga yra tokia, kad teismas iš jų paėmė vaikus ir jiem apribojo valdžią. Tai tikrai man kilo pagristų abejonių, kas čia vyksta su tokiom paslaugom. Pabandžiau susisiekti su sveikatos ministerija, tačiau jie man atsakė, kad čia ne šitos ryties reikalas. O galbūt į policiją būtų reiktų kreiptis. Visų pirma, žmonės, kurie kreipiasi į tokius veikėjus, jie turėtų labai gerai pagalvoti vis tik tai, kuo jie užsiima. Pasižiūrėti, kokias jie turi licenzijas. Ar jie yra specialistai kokios nors profesijos. Tarkim, priklausomybių gydime šiai dienai Lietuvoje, kaip ir visoje visame pasaulyje, gydo gydytojai, gydytojai psichiatrai. Visi kiti šalia specialistai gali padėti spręsti priklausomybės metu kylančias problemas, tokias kaip socialinės problemas, psichologinės problemas. Deja, šiuo metu tokie veikėjai atsidūrė pilkojoje zonoje.
Pasivadinai psichoterapeutu ir daryk, ką nori, niekas nenubaus ir nesudrausmins, o tada gali ir knygas leisti, tokias kaip Totali blaivybė ar Totali kontrolė, kurią aktyviai reklamavo, pristatinėjo. Ir jei jums atrodo, kad tai yra vadovas, kaip atsikratyti priklausomybių, žinokite, kad tai yra daugiau. Visa monetarinė sistema, panalizavus, galima pamatyti, kad stovi ant narkolobistų pamatų. Monetarinė sistema, ta prasme, pinigai visi? Visa piniginė sistema, taip. Tai yra didžiulis, gigantiškas verslas, kurios stovi net ir farmo verslas, trikdant žmogaus smegenis, formuojasi iki 80% ūmesnis sergamumas visuomeniai. Tai yra knyga apie tai, kokiame sąmokslo pasaulyje gyvename. Pavyzdžiui, citata iš knygos, net baigusio aukštąjį mokslą žmogaus sąmoningumą sudaro tik tos žinios, kurias yra gavęs, diplomas, tai tiesiog pažymėjimas, kad absolventas yra teisingai suprogramuotas biorobotas ir ateityje funkcionuodamas pagal jame suprogramuotą informaciją sistemos negriaus. Tokiu būdu individas tampa dar viena tikslingai suprogramuota monetarinė sistemos detalė. Dar čia paaiškinama, jog patriotizmas – tai tik būdas valdyti žmones. Kariaudamas patriotas vykdys komandas nieko negalvodamas, kaip yra teroristai, kurie vykdo jiems duodamus įsakymus ir yra įsitikinę, kad elgiasi teisingai, taip ir bet kuris savo šalies patriotas kariauja, negalvodamas, kas tas karas iš tiesų yra. Įjungta programa iš žmonių daro nieko nemastančius ir aklai komandas vykdančius biorobotus. Čia smerkiamas homoseksualumas, kurio toleravimas, anot maksimaliečio, varžo vaikų laisvę. Tačiau yra šviesos šiame pasaulyje. Tai Kinija ir Rusija, kurios bando išeiti iš jos vien tik ant alko, narko, farmo pramonės pastatytos sistemos. Aš manau, kad priklausomiems asmenims jinai tikrai turėtų padėti. Tai yra šiek tiek, žinot, sąmokslo teorijų, bet kur jau nėra. Net ir Seime pastoviai girdime sąmokslo teorijas, kas čia organizavo mitingą. Vieni sako, vieni, kiti visokos. Tai jisai kalba ten apie pasaulinį lygį. Įvertinti galima įvairiai, aš perskaičiau kaip tiesa, absoliučiai net neprima, bet įdomus skaitinys. O jei tiksliau šis skaitinys, tai įvadas į Veneros projektą, tokio Žano Fresko įkurtą judėjimą, kuris sako, jog tai, kaip gyvenam dabar, yra blogis. Kapitalizmas neturi ateities. Siūloma atsisakyti monetarinės sistemos, tai yra pinigų, ir pereiti prie ištekliais paremtos ekonomikos, tai yra grįžti tūkstančius metų į praeitį. Tiek šiandien. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad palaikot. Kas dar ne, gali tą padaryti tapdami mūsų patreonais arba skirdami procentą nuo pajamų mokesčio. Iki.